Mes ir vėl Kauno Žalgirio arenoje rungtynėse, kurias pristato Samsung Neo QLED ir Kauno Žalgirio Klaipėdos Neptūno. Trečioji šio sezono akistata, įskaitant Citadelę Karaliaus Mindaugo taurę. Į Lietuvą atvykęs legionierius Tredvelas, vakar debiutavęs Prienuose. Dorsi sako geros formos, o čia puikus Neptūno komandos. Pasisekė tiesiog kartais. Griciūnas ir prieš Naidželą Geisą, ne tik tai taškai, bet Andrius Jankūnas spėja visur pastaruoju metu. Ir LKL, ir Eurolygoj. Grigonis iš toli yra. Prie progalinė linija. Grigonis ir jo perdavimas Jeffrey Lovernui. Marius Grigonis užkūrė Kauno Žalgirio kamuoliais. Tikrai galėtų pasistumdyti su Augustinu Rubitu. Grigonis, dešimtasis taškas. Marius Grigonis pirmojo. Kamuolys krenta mažai, kad tiesia į rankas. Slavinskas atakuoja Karolį Lukošiūną labai neužtikrintai. Ir tą žaidimo elementą, aišku, reikia tobulinti. Moskvos Asturija pakabina kamuolį Martinui Gerbis. Dar duos kažkiek apčiuopiamos naudos Žalgiriui, aišku, turi minėti Eurolygą, štai! Va čia yra žmogus, kuris duoda Klaipėdos, tai tikrai yra atsitiks. Čia Jankūnas Lovernui įmestas kamuolys ir per dėdę Galdiką. Tas metimas spėjo sugrįžti į gynybą klaipėdiečiai, paliktas be priežiūros. Vėlavo Darinas Dorsi ir štai čia už pirmavai 46-34. Ką tik čia buvo to lygiai toks pat rezultatas. Slavinskas pataiko iš trijų taškų. Stankelė tas vazelinų kamuolys antroje dalyje. Griciūnas nesusilenkė, čia klysta. Ir kita Griciūnui štai toks aukštų. Ilgą laiką nežaidė. Jokubaitis. Gebenas iš vidutinės distancijos. Žalgiris turi didžiausią persvarą šios. Taip, na, bet tritaškai nugalėti Žalgirį rimčiau pasipriešinti neįmano. Labai techniškas Vasturijos vakarą. Jeigu Stivas Vasturija būtų toks užtikrintas ir Eurolygoje polime. Čia Martino mažai, kad tu taškai supražanka. Čia Vasturija. Lekavičius pro galinę liniją, Rubitas. Ir taiklus metimas. Beje, jis buvo čia, kad bus rezultatas. Na, šiaip žiūrint į minutės, labai palygiai, kaip ir įprasta, Martinas Šileris paskirstė šiandien žaidimo laiką savo pagrindiniu, kaip Grigonis Geisas gal nežais daugiau nei 10 minučių, taip nėra. Šaulys pirmieji jo taškai po Žalgirio klaidos, skirtumas mažėja iki 9, metinis variantas dar griebti šiaudo, galbūt tolimais metimais, o galbūt štai tokiais dėjimais. Labai ne. Pajėgus nugalėti elitiškius. Be abejo. Lukošiūnas iš trijų taškų zonos ir čia jau finito le komedija. Antrasis taiklus. Manda tikrai atrodo, mano galva, šiai minutį geriausia iš tų visų ekipų. Tuo labiau, kad tą patį Pasvalį visus tris kartus šį sezoną Neptūnas įveikė. Tai irgi argumentas. 85-72.